Na, strigo ir polimas, strigo ir vietom, strigo ir gynyba. Bet galiu pasakyti, kad Vytautas labai gerai žaidė. Aš manau, kad tai buvo geriausios jų šių sezono rungtynės. Aišku, nemačiau, kaip žaidė Olandijoje, kur laimėjo, bet manau, kad šiandien buvo geriausios rungtynės. Bet vėlgi, priešininkas žaidžia taip gerai, kaip tu jam leidi. Aišku, turėjom problemų ir su pasikeitimais, turėjom gynyboje, kur atrodo lengviausias variantas, kad nebūtų laisvi žmonės, tai gaudavosi, kad po du laisvi irgi geriausi metikai. Vienu žodžiu, buvo problemų, turėjom problemų su įmetimu patys, bet džiaugiuosi, kad laimėjom, nes aišku, mes dar tokios paieškos keli ir mums reikia ir žaidėjų, mums reikėjo šiandien apžaisti ir Mavro Kefalidį, kuris nesenai atvyko, dar jis nėra geriausios savo sportinės formos. Reiškia, mes savo dalykus kažką viską pabandėm. Pergalė yra pergalė, gal tikėjausi truputėlį lengvesnės, bet vėlgi grįšiu, pasikartosiu, kad Vytautas žaidė labai gerai ir Virgis Šeškus atliko labai gerus namų darbus, viską, ką žaidėm, jie praktiškai sugynė. Na, ką, pėk, nežinau. Lukas Mavro Kefalidis, tos 7 minutės pataikė savo tokius kelis metimus, kam jūs atkovojo, pažangą. Taip, jisai, ja, Lukas yra geras žaidėjas, jisai treniravosi vasarą, bet treniravosi vienas, mes žinom, ką reiškia treniruotis vienam, nes kaip besistektum, kaip aktyvus bebūtum, vis tiek nepasiekė tos kondicijos, kaip treniruotis su komanda. Jam šito trūksta, jis turėjo 2 treniruotės su mumi, šitas matosi, bet jisai meistras pagal žaidimo stilių, pagal galvoseną, sakyčiau, gal labiau žaidžia ne savo kūnu šiuo metu, bet galvą. Ir mums tas 7 minutės taip, jis mane patenkino, kaip jisai šiandieną sužaidė, bet dėja mums reikėjo aktyvesnių, greitesnių žaidėjų, aš palikau jį ant suolo, tuo labiau, kad su šitais žaidėjais, kur mes žaidžiam, jau mes atlikę darbus kokie 2 mėnesius, su Mavro Kefalidžiu mes tik tai kelios treniruotės. Taip kad, na, kaip minėjau, pabandėm, ką norėjom pabandyti, pasiekėm pergalę ir tuo aš džiaugiuosi. Dėliojot kažką prieš Kauno Žalgirį, prieš Bilbao, mintyse yra jau? Ne, aš manau, kad tai nėra teisinga ir manau, žaidėjom tai sunku sutvarkyti. Mūsų pagrindinės varžybos yra tos, kurios bus šiandien. Dabar mes nuo ryte jau dėliosim, kaip mes žaisim su Žalgiriu. Po Žalgirio mes dėliosim, kai žaisim su Bilbao. Nes dabar žiūrėti kažką į priekį, praleisti kažkokias, neįvertyti varžovo, taip negalima. Ir pasakysiu atvirai, šiom rungtynėm mes ruošimės pilną jėgą. Negalėčiau pasakyti, kad mes negalvojame apie Vytautą, nes mes galvojame apie Žalgirį. Ne, taip nėra. Mes ruošimės pilną jėgą. Vytautas žaidė labai puikiai. Džiaugiuosi, kad išnešim sveiką kailį iš Prienų. Jūs pats norėsit išeiti iš arenas. Taip, sakiau. Ir kad žmonės daugiau nebeis žiūrėti rungtynių. Ne, kad čia būtų nesėkmingų mašų. Tai ne, tikrai nebuvo toks mašas, kad jums buvo gėda. Ne, nu tai labai svarbios buvo tos pirmos mums varžybos. Rungtynės pirmos, kurias mes labai blogai sužaidėm. Bet tai netgi ne dėl tų rungtynių, čia buvo dėl daugiau Olandijos gal ir to pirmos pusės su Šiauliais. Visumoje tai šiandien, ką žinau, esmė, kad mes stengiamės. Matosi, kad kažkur neišeina, kažką suklysta, ten per varžybas pareikia, bet visumoje, kad žmogus padaro klaidą ar ką, bet, nu, bet stengiasi. Buvo tokių rungtynių, kad matėsi apatiją labai apatiją. Aišku, mum kaip bebūtų, aš ir sakiau, vis tiek šitai komandai dar kažko reikia. Tikrai, apie žaidėjus kalbų. Taip, kažko reikia, ko, kaip sakant, kai pasakė, tikrai Gedas taip atrodo, o šiandien straipsnį skaičiu, kad jis norėjo ir karjerą baigti, bet tikrai, kaip bebūtų, ką jis ten padarytų, da jis, aišku, tikrai tą greitį įsineša. Tikrai yra tas žmogus, kuris numeta tą kamulį, buvo, aišku, ir klaidų visko, bet, nu, tai va, tai aš manau, čia šitas dalykas toksai, ką žinau, vakar palyginus per treniruotę Vilnių davėjau, iš vis niekas nežaidė, tai blogai atrodėm, tai matot, kitą dieną daug geriau atrodė. Tas mačas turbūt, galim sakyti, geriausias buvo, ne, šiam sezonui? Aš manau, šitas mačas, kaip mačas tikrai geriausias, o buvo su Klaipėda pirmą pusė tokia. Aš bijau, kad šiandien gali antrą pusę irgi būti tokia. Bet kai tada sako, nu, aš manau, sėkmės čia irgi pritrūko, nes būnant rezultatui 2 taškai, prametėjom gal 1 ar 2 tritaškius ir 3 atakas padarėm klaidas. Aišku, čia dėl
tokio, gal aš manau, to mažai ir patyrimo pas kitus žmonės. Nu, ta prasme, patyrimo nėra, bet meistriškumo to tokio, žino. Kai buvo dviženklis deficitas, tritaškis pradėjo pataikyti. Atmetė. Nu, vis tiek, kaip bebūtų, mes turim žaisti prieš tokią komandą, aš ir sakiau, kaip yra, nu, mes laisvi turim atakuoti. Sakau, šiandien Tadas, nu, aš manau, jis sako, čia, bet sužaidė negeras, o labai geras rungtynės. Visi jie jau tie metimai ir to gynyboje, visumoje tas vaizdas buvo geras, sakau, kai puolime kažkas geriau išeina, tai kažkiek atleidė žmogui, kai ir gynyboje, suprantat. Tai, ir šiandien realiai Eigirdas Žukauskas neblogai sužaidė tikrai. Ir tik sakau, jis tikrai gerai gali žaisti, tik tai sakau, at, žmogui reikia dar sprendimai. Mes šnekėjom dabar netgi tą patį ataką paskutinį, kur nieko nereiškia. Kai buvo 4 taškai, nu realiai reikia įsimes, kai būna 2 sekundės. Jis ten atvarė 6, galėjom dar gaut 2 taškus atgal. Nu, tai čia aišku, menkniekiai, bet manau vis tiek. Manau, jis naujas žaidėjas, tu Lietuvo irgi nežaidės ilgai, bet jis mums padeda. Tikrai padeda. Ko pritruko? Ant galo jau kalbėjau su treneriu, pritruko šiek tiek, net nesakyčiau, kad sėkmės, tiesiog šalto proto ir biškelį buvom iš tikrųjų pavargę. Kai kurie, nu, ir aš jaučiausi pavargęs ir kiti žaidėjai. Matėsi, kad ir sprendimai blogi buvo, ir tos klaidos tiesiog ant galo, kai lygus rezultatai, žinai, čia negali sakyti sėkmė, čia tiesiog buvo mano biški nuovarga, biški nu, šalto proto pritruko. Ir jeigu gerai pastebėjau, pabaigoje, kada darėte įsimetimą iš užrybio, vėl kaptadas užbaigtų ataką, kai jis skirtai būdos aikštelį. Čia prieš tai buvo mintis iš kairio krašto, kada suveikė tadas gavo laisvės kamuolį. Tokia buvo mintis? Ne, tiesiog galvom, kad jie išsikeis ir gal išsimės, bet jo. Bet... Ant tado buvo derinys, kad jisai ten panašiai. Kaip vertinat Gediminą atėjimą į komandą, kaip tai šiek tiek keitė žaidimo planą, kaip jūsų paties veiksmai keičiasi, kaip jūsų pareigas veikimai ištelį keičiasi? Gal sakyčiau greito polimo, ko mums labai trūko iš tikrųjų. Jisai paima kamulį, labai žiūri komandą, kas bėga, kas laisvas pamesti, toksai fiziškai stiprus. Tikrai mums padeda dabar šioje dienoje, pagyvėjo žaidimas galėčiau. Jaučiat, kad po to, kai lyderių neteko po praėjusio sezono, jūsų vaidmuo smarkiai yra išaugęs šitoje komandoje, ant jūsų yra modeliuojami žaidimai. Ne, nepasakyčiau, žinokit, vis tiek mes komanda Prienai visada nori daugiau tritaškių, mes tiesiog aš bandau padėti jiems žaidimą, paskui mes pristaikom prie gynybos, jeigu išsikeičiant tritaškio, tai kažkas po krepšio laisvas būna.